Paskutinis mano Minecraft video yra įkeltas prieš 313 dienų, čia beveik metai. Bet aš nusprendžiau sugrįžti. Per beveik metus išėjo daug naujų updateų Minecraft'e. Ir būtent todėl aš noriu pamėgint pažaist Minecraft hardcore'ą, susipažint su Minecraft'o naujovėm ir galbūt pastatyt kokių didelių statinių. Svarbiausias pirmo epizodo tikslas yra nenumirti. O jeigu rimtai, tai noriu tiesiog kuo greičiau praeitą visą nuobodžią iron armorų dalį ir tiesiog galbūt gauti net deimantinius armorus arba deimantinius įrankius netgi šitame epizode, pasistatyti kažką panašaus į namą, ar bent jau vietą, kur galėčiau gyventi, ir labai norėčiau atrasti naujų rūšių šunų ir jų prisijaukinti. Ir aš nusprendžiau nusprogdinti savo kompą, tiesiog prisirašydamas shaderių ir modpekų, kad Minecraft'as atrodytų taip, kaip atrodo traileriuose. Tai jeigu jūs norėsit nusprogdint kompą, pasistengsiu palikti visus modpekus aprašyme. Jūs pažiūrėkit, kaip vištukas atrodo. Nu, parodyk kokį judesiuką. Va, matot, kaip jis tai vaikšto? Ui, technobleidas. Žmonės, jau virš metų kaip... Aš net nežinau, gal jau net 2 metai kaip technobleido nėra. Gerai, gal mažiau jepinę, pabandykim gauti bent jau ironinius armorus. O, jūs tik pasiklausykit šitų garsų. Man šiurpai eina žmonės. Gerai, turim skydą ir vandens kiberą. Realiai, ko daugiau galima, ko daugiau gali reikėti. Gerai, pasimsiu vandens. Ei, kaimas. Gerai, nereikės pergyvent dėl maisto. Realiai ir dėl gyvenvietės, bet aš iš tikrųjų norėčiau pasistatyti namą kur nors, kur dar niekad per jokį savo išlikimą nesu pastatęs. Nors mano išlikimo hardcore pasaulyje ir taip netrukdavo ilgiau 100 dienų, tai aš kaip ir nelabai spėdavau kažką labai rimto ir pastatyti. Man įdomu, kiek jūs esate ilgiausia hardcore išlikimo pasaulyje žaidę, parašykit komentaruose. Gerai, sorry, aš pavoksiu visą tavo užgyventą turtą ir dar paliksiu basą iki senio. O, brewing stand'as. Žinot ką, galiu aš čia visai ir apsigyvent kol kas. Gražus, puikus rytas gauti ironinį setą. O, dieve, jūs pažiūrėkit į tą orą. Jūs pažiūrėkit į tą šlykštų, niekieno nemylimą orą. Seni. Gerai, žmonės, aš biškiai pertvarkiau vandenį, nes aš supratau, kad Minecraft'o traileriuose niekada vanduo neatrodydavo toks banguotas. Ir dabar biškiai geriau, ir man mažiau lagina. Oi, ne, tu to... Seni, čia žmonės gyveno. Ką tu... Kodėl aš jau nepasiekiu? Aš jau nepasiekiu iš taip toli. Gerai, aš prisirašiau modų, kurie nėra į mano naudą. Aš girdėjau jo aidą, jo paskutinį atodusį. Čia taip kietai. Atsireugėjau, čiuos. Urvo dugne atsireugėjau. Nu ar taip gražu? Tik aš galiu reugėti. Aš noriu prisirinkti kaulo tiek, kad man daugiau niekada jo nereikėtų mainint. Ir manau, stekas bus užtektinai. Gerai, tobulo. Stekas kaulo. Ačiū ir viso gero. Aš pasiliksiu šitą medinį pikeksą, kaip mano pirmąjį pikeksą. Jį reikės kažkur įsirėminti. Žmonės, 500 laikų ant šito video ir aš pabandysiu kelti šitos hardcore epizodus, nežinau, kas trečią dieną galbūt. Gerai, čia spleitą turiu, jaučiuosi saugesnis, galiu nert paimt tą ironą. Pažiūrim, ar mano skillai vis dar nedingia. Okei, galiu, vis dar moku tai padaryti. Lapis lazuli. Gerai, kelnės, batai ir kepuriai. Turiu visą ironinį setą. Čia yra dar šiek tiek irono. Jį susirinksiu, kad galėčiau pasigaminti ironinius įrankius. Gerai, čia yra ir aukso, ir irono, bet man jau visai būtų smagu ras deimantų. Nemano taip. Jo, ir man nepatinka, kad aš galiu tik iš labai arti tą zombį trenkti. O! Jūs pykitės, man tai tik geriau. Mike Tysonas, va prieš Jake Paulą. Kiek čia jų? Čia spawneris! Gerai, reikia nueiti ir apšviest. Parazitai jūs! Ne. Ramiau biškį, ramiau, ačiū. Viso gero. Ne, šitas modas tikrai pasunkino žaidimą, aš galiu jį tik iš 2 blokų gal kirst.
Abudu mirit. Gerai. Aironinius įrankius turiu, viskas, puiku. Gerai, aš manyčiau. Reikia pažiūrėti, kas šituose čestuose ir čia mes turim diską. Man atrodo, šitas diskas yra šūdiniausias. Koks tai gali būti dar vienas diskas? Yra šito, nežinau, gal ir geresnis? Žmonės, teks paklausyti jų. Enchanted Golden Apple. Viskas, realiai aš neįveikiamas. Gerai, kas čia? Gerai, ten. Ten aš gal neįsiu, žmonės. Aš nenoriu prisikviesti to didelio storo vardeno ir paskui būti išneštam ant neštuvų. Ui, glowing squidai, žmonės. Ar atsimenat legendinę narių lentą iš glowing squidų? Jinai sugrįžta, žmonės, jinai sugrįžta. Oi, kai kurie dalykai tiesiog nesikeičia. Kas čia? Deimantai, pagaliau! Jūs pažiūrėkit, kaip jie spindi. Pažiūrėkit, jūs tik pažiūrėkit. Kas nenorėtų tokių deimantų? Ai, čia stone pickaxe'as, aš būčiau su stone pickaxe'u iškirtęs deimantą. Žmonės, viena iš priežasčių, kodėl aš Minecraft'ą pradėjau žaist ir kodėl man jisai patiko, aš galėdavau tiesiog valandų valandas mainintis keivuose ir rinkti stekus deimantų, aš nežinau, kaip psichopatas koks. O blogiausia buvo, kai iškirtau deimantus su stauniniu pickaxe'u ir tada visą dieną liūdėjau. Gerai, aš turiu tik vieną deimantą, reikia daugiau, reikia, nežinau, pilno deimantinio seto man. Gerai, dar vienas deimantas, tikiuosi ne vienas iš tikrųjų. Ne, man atrodo, šitose naujose versijose daugiau negu vieną deimantą rasti yra tiesiog wow. Vėl su stone pickaxe'u vos neiškirtau, o dieve brangus. Kodėl jie tokie panašūs? Oi! Yes, yes! Du, ar tu juokauji? Du deimantai. Mineshaftas? Nu gerai, čia tai su šituo combat modu aš nuo tų voriukų mirsiu per pirmas 3 sekundes. Ne, žmonės, kitame epizode aš jį tikrai išimsiu. Man jis nepatinka visiškai. Bis. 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 Kaip aš galiu jau nepataikyti per... Ką? Ir mano kaulas dingo, aš palikau krosnį, o dieve. Okei, ametisto kristalai, kurių man nelabai ir reikia. Deimantai! Vėl tik vienas, ar tu juokauji? Nėra labai malonu su tokiais sound efektais ir tokioj vietoj vaikščioti iš tiesų, pasakysiu taip. O ne dar vienas spawneris. Neturiu torčių. Čia kažkur turi būti. Vorų spawneris. Golden Apple, kviečiai, kaulas, nieko įspūdingo. Minecartas gal deimantą kokį duotumėj, atsakyčiau. Punch vienas, apsišykit jūsų tokiom knygom. Gera žinia, kad aš vis dar gyvas, bet bloga žinia, kad aš nežinau, kur tas skeletonų spawneris. Nes iš jų būtų galima nesunkiai gerą XP fermą pasidaryti. Oi, creeperis atvedė mane prie dar daugiau deimantų. Pagaliau daugiau negu vienas ir du. Gerai, čia manau puiki vieta būtų pakilti į viršų. Pagaliau. Šuo. Paprastas. Ateik čia, o? Nežinau, koks jo vardas turėtų būti, žmonės, gal jūs sugalvosit. Jeigu nieko originalaus nesugalvosit, tuomet aš pats sugalvosiu, bet kol kas jisai bus be vardis. Ir kol kas nematau naujų rūšių šunų. Ar čia tik širpekas galbūt? Nu, lyg ir ne. Oi, aš turiu balną ir čia yra arklys. Puiku. Ateik čia, aš tau turiu auksinį obulį, tu čia nesikandžio, gerai? Draugausim, pasakiau. Draugausim. Alio, čortas. Pupsikas. Va, pupsikas labiau, ne? Tai davai. Arklio vardas pupsikas, žmonės. Čia labai daug karvių visur, manau, reiktų jas visas išžudyti, nes man reikia odos. Ačiū. O, labutis, ką jūs? Ui! Sorry, pupsikas. O,
maladėt. Ei, čia dar vienas, čia kitas kaimas. Nes ten Nether portalo lyg ir nebuvo. Gerai, tokių kelnių aš nenoriu, ačiū, nereikia. Nes kai tokias užsidėsiu, tai visą hardcore nenusimsiu. Ui, čia ir pillagerių postas. O, dieve, čia geriau nesiraut. Taip, tu bobikai, šmobikai, ramiai. Valgyk. Oi, ne, dėkui, ne. Nors žinot ką, jeigu nebūtų veiksmo, būtų nesmago, ne? Aš žinau, kad aš nieko gero iš tų pillagerių negausiu, bet pabandom nait. O ne, čia žmonės jų labai daug, čia, oi, čia kiek jų. Ką darom, iš atstumo, gal per atstumą, gal čia juos užbombarduot. Mirk! Nepataikau nieko. Ne! Man atrodo, teks praras šunį. Mirk! Maladėt šuo. Maladėt. Iki galo, šunie. Davai. Muši. Bravo. Taip ir toliau. Nu ką, laužėmės į vidų. Ką čia turim? Ką, vienas namuose? Čia stukas. Kus čia? Gerai, žmonės, per tuos 10 mėnesių, per tuos 300 dienų aš tikrai daug praleidau. Ir ragą aš tikrai paimsiu. O morkos, tai ten gal būna tos morkos, man jų nereikia. Kol mes čia džiaugiamės, čia kažkas vargsta. Ar ne? Ar čia kažkas yra? Ne, pat save įsikalinau, durnelis. Gerai, lėkim iš čia. Gerai, naktį nei saugu, nei smagu yra keliauti iš tikrųjų. Tai galbūt gerai pramiegot. Ačiū už lovą. Seniukai, šiandien miegosiu aš. Gerai, pradžiai, manau, čia ant kalno būtų puiki vieta man apsistoti. Čia yra gyvūnų, kuriuos aš prisijaukinsiu kaip nors. Ir aš nemanau, kad čia gyvensiu ilgai ir laimingai, bet pirmam epizodui, manau, bus gerai. Tikiuosi, jums patinka ilgesni video, nes pasistengsiu šį padaryti būtent tokį, kad galėtumėt, nežinau, bevalgydami pusryčių žiūrėti ar kažką panašaus. Gerai, o dabar sunkiausia dalis pastatyti namą. Iš tikrųjų, niekada nebuvau kažkoks tai super duper statytojas Minecraft'e, oh my god, aš net nežinau, kaip iš tikrųjų reikia šitai tart. Aš visada buvau labiau tas, kuris tiesiog žaidžia serveriuose ten, kuriuose reikia trankytis, rinkti deimantinius setus, man visada patiko labiau toks žaidimo stilius. Bet niekada nevėlu išbandyti kažką naujo. Gerai, pabandysiu pastatyti tokį namą, kokio dar niekad nesu pastatęs. Aš nežinau, ar aš sugebėsiu tai padaryti gražiai, bet pamatysim. Gerai, stogą kaip ir baigiau. Čia aš noriu padaryti galbūt net ne namo dalį, o tiesiog tvartą gyvūnom ar kažką tokio. Ui, čuvakas net guli. Labas. Gerai, atsiprašau, kad aš iš jūsų ragą paėmiau ir dar ten kažkokus du dalykus, bet nežinau, gal ne šiandien, gal išsiaiškinkim, nežinau, vasaros pabaigoje kokiam Jungle King'e ar kur. Anksčiau man atrodo būdavo, kad jeigu statai tris vartelius, kažkaip vienas pakyla nesamoningai aukštyn. Aš nežinau, ar čia šitas tek širpekas sutvarko visą tai, ar tiesiog Minecraft'as visą tai sutvarkė. Gerai, man čia jau panašiau ne į namą kažkokį, o į tiltą. Na, aišku, mano pagrindinis namelis bus čia. O čia aš net nežinau, ką aš čia laikysiu. Gerai, čia bus... Čia laikysim pupsiką ir mano šunį. Kuriam dar var... Oi, tu nelipk čia. Gerai, bet mano namas dar nėra baigtas, nes kad laikyt... Kad būtų galima vadinti namą namu. Manau, jam reikėtų sienų, langų, durų ir bent jau lovos. Mažų mažiausiai. Gerai, pora plytų čia, pora čia. Gerai, čia šaunam duris. Gerai, čia biškį praplėsim. Manau, atrodo šiek tiek gražiau. Šiek tiek. Žmonės, nepeikit, aš esu prastas builderis. Bet dabar reikia langų. Manau, mano šuo ir arklys geriau gyvena, ne aš. Oi, ne muškit arklio, arklys tai nieko nenusikaltų. Ką jūs čia dabar? Oi, čia mobų taip, nors imk ir vežimu vežk. Gerai, man daug nereikia.
tik porą kišenių smėlio ir gerai bus. Oi, tu tai biškį raminkis jo. Manau, galim suinvestuoti ką aš čia padariau? Manau, galim suinvestuoti 4 iron ingotus. Nu gerai, dar porą metrų būtų priejas ir būtume jau nieko nebesuinvestavę. O dieve, brangus. Gerai, galim pradėti įsirenginėt. Kažkur čia padėsim crafting table. Reikia stiklų. Va, bang. Gerai, jūs tai gal neikit. Aš manau, suvalgysiu golden apple vardan šventos ramybės. Nes maisto neturiu, o gyvybių tai reikia. Ir aš čia nesiruošiu visą naktį sėdėti, kol ateis diena. Ačiū už supratingumą. Pasilabinti, jisai matai, atėjo. Ne, bet tu seni rimtai. Bent įspėjęs būtum, kad ateisi. Čia kažkur lauke reik pakabinti lanterną vieną arba du. Žinot ką, padarysim ir porą čia. Va, puiku. Galėčiau pasigaminti baltą lovą, bet kam, jeigu va čia prie pat namų yra pilna raudonų gėlių. Nu kam, pasidarykim tą tradicinę raudoną Minecrafto lovą. O kodėlgi ne? Bum. Prie lango, gražiai. Va, skrynė. Krosnį va palei kojas, kad naktį kojas šildytų. Ir žinot ką? Ir kad muzika skambėtų, va dar va tokį va pasigaminsim ir paklausysim, kokių mes čia diskų gavom dovanų. Čia kur nors šone va. Gal nuo 13 disko pradėkim. Gerai, ačiū, nereikia. O šitas? O! Pasirodo, apsirikau, šitas blogesnis. Gerai, ir kadangi narių net nėra iš tikrųjų tiek daug, aš manau, aš juos laisvai galiu sutalpinti čia tiesiog namuose ant sienos. Tai vat, ačiū šitiem žmonėm, kad remia mano kanalą. Jeigu ir jūs norit čia papult, tiesiog prisidėkit prie kanalo narių. O kol aš čia persinešu daiktus iš lauko į vidų, noriu pasakyti, kad šiam epizodui yra viskas, tai ačiū, kad žiūrėjot, jeigu norit daugiau tiesiog hardcore epizodų, duokit man žinot komentaruose. Ir jeigu nenorit, kad aš žaisčiau su šituo tekšiu ir peko, taip pat parašykit, bet manau, jis visai nieko. Tai viskas, iki.